Sveiki visi! Tai Autodoc autodalių keitimo vaizdo pamokos. Praleiskite mūsų naujų įdomių vaizdo įrašų. Tiesiog nepamirškite paspausti mygtuką prenumeruoti ir varpelio simbolį. Naujus vaizdo įrašus mes publikuosime kiekvieną savaitę. Autodalis jūs galite įsigyti mūsų tinklalapyje, pasinaudoję žemiau esančiomis nuorodomis. Daugiau informacijos rasite vaizdo įrašo aprašyme. Dėkojame už peržiūrą. Jeigu jums patiko šis vaizdo įrašas, parašykite mums komentaruose. Sekite mus socialiniuose tinkluose. Mus galite rasti Instagrame, Facebook'e ir Twitter'e. Visos nuorodos aprašyme.